Kai aš subūriau savo pirmąją grupę, man buvo 15 metų, mes repetuodavom pas draugą Rusiją. Turi labai daug dirbti. 1% talento ir 99% darbo. Kartais žodžiai skaudina ir verčia tave suabejoti tuo, ką tu darai. Labai svarbu yra nepasiduoti ir eiti toliau, nesvarbu, kas ką sako. Nesėkmės mus išgrūdina ir leidžia mum tobulėti. Jeigu tu bijai ir jaudinęs, vadinasi, tau tai svarbu. Aš užaugau ten, kur esi tu.